Man labai svarbu išmokinti žmonės, kurie mokinasi pas manęs, jeigu jūs mokinsitės, kad jie suprastų, kad tie klausimai, kurie iškyla, jeigu atsakymus jūs gausite jos ir tai nepakeis, nepagerins jūsų gyvenimą, jie beprasmi. Nu, atlaimi naglumas ar nuoširdumas ir ką? Kaip tai padės? Pasakysiu, nuoširdumas. Laimi protingumas, sąmoningumas. Naglumas tai yra tik tai įsivaizdavimas, kaip turi būti. Va čia tarakonai ir jie šneka. Ir vienas sako, tu naglas. O kitas sako, oi, ko tu kuklus. Ir va čia baisiausia, kad mes turim suprasti, kad yra va, tos gradacija tokia, laipsniai, lygiai, kaip norit, yra. O mes sakom, ne, va taip. O tai, jeigu tu ateini prie moters, sakai, galima telefoniuką, tu naglas. O tavo moteris galvoja, a kita galvoja, kad ne, drasus. Kur draugai yra tiesa? Kiekvieną savo tiesą turi visiškas briedas. Čia tam, kad nesikeist. Yra lygiai suvokimo ir aš mokinu to. Ir to galima išmokti.